Ar žinote, bet jo mažiau negu už 20 minučių prie įėjimo bus atstovas. Operatorius laisvas. Pasodinti mašiną ir tegul lekia. Astabo, ne? Ar ne? Įvykio vietą atvyko, sakykime, praėjus labai greitai po pačio įvykio. Ir kaip jūs jau esat gavę šiek tiek detalių apie įvykį, jūsų klausimus ir papildomai informacijos teiks būtent pulkininkas šiuo metu. Tai trumpai, kas čia įvyko? Labą dieną, šiandien apie 13 valandą Gedimino štabo batalione. Viename iš pastatų patalpose įvyko sprogimas, kurio metu vienas karys žuvo ir vienas karys buvo sužeistas. Kario artimieji yra informuoti, naudodamasis progą noriu pareikšti gilią užuojautą Krašto apsaugos ministerijos vadovybės, kariuomenės vadovybės vardu. Ir tiesiog norėčiau pakomentuoti detalės, kurias galiu atskleisti. Tai įvykio metu nebuvo sužalotų daugiau žmonių. Abu kariai yra išminuotojai, tie, kurie dirbdavo su standartiniais sprogmenimis. Jie priklausė padaliniui, kuris vykdo išminavimo darbus Vilniaus regione. Žuvo vyresnysis seržantas, sužeistas vyreilinis. Sužeistas karys šiuo metu yra sąmoningas, išvežtas į gydymo įstaigą ir šiuo metu, mano turimais duomenimis, jo sužalojimai nepavojingi gyvybei, karys vaikšto, bendrauja su įgydančiu personalu. Sakykit, kodėl įvyko sprogimas? Kol kas sprogimo priežastimis domisi Teisėsaugos institucijos, ikiteisminį tyrimą pradėjo prokuratūra ir pradėjo karo policija. Bet jūsų vertinimo, ar čia neatsargumas kažkoks buvo, kodėl galėjo vykti? Kol kas sunku įvertinti detalės, Teisėsaugos institucijos, manau, atsakys į visus klausimus. Su kokiu sprogmeniu dirbo? Sprogmo kol kas neaišku, tose patalpose tarnybinių sprogmenų, kurie naudoja išminavimo darbams, nebuvo. Ar tai galėjo būti mokymai kažkokie, tai tuo metu vyko pamoka? Tuo metu jokių pratybų nevyko. Jokių pratybų nevyko, kaip minėjau, tose patalpose sprogmenys, kurie naudojami neutralizavimui, saugomi nebuvo. Į visus kitus klausimus aš manau, kad atsakys tyrimas. Tai jie neturėjo teisės būti tuo metu toj patalpoj? Kariai tuo metu toj patalpoj turėjo būti teisė, tačiau toj patalpoj nebuvo saugomi kažkokie tai sprogmenys. Kiek žmonių iš vis buvo patalpoje? Šiuo metu vėlgi negalima tiksliai pasakyti, kadangi išminuotojai viso buvo 4 pastate. Tačiau būtent sužeistas karys, ar jisai buvo patalpoje ar nebuvo, aš dabar pasakyti negaliu. Manau, tyrimo eigoje išaiškės. Kiti 2 išminuotojai buvo kitose patalpose. O patalpos smarkiai apgriautas viduj? Na, pastatas stovintis vietoje, kol kas, sakysim, apie pastato pažeidimus aš vėlgi negaliu komentuoti. Sakykit, apie žuvusį, dar jeigu galima trumpai, tiesiog kiek jam metų buvo, kiek ilgai tarnavo? Karys tarnavo kariuomenėje profesinėje karo tarnyboje nuo 96 metų. Kitų detalių vėlgi gerbdamas privatumą aš neskleisiu. Sakykit, ar yra buvę kariuomeniai panašių incidentų išminuotojai, kuomet nukenčia? Na, incidentų pratybų metu yra buvę įvairių, tame tarpe su imitacinėm, sakysim, kažkokiam tai medžiagom, tačiau tokio įvykio, koks įvyko šiandien, manau, kad bent jau aš neatsimenu. Sakykit, ar jūs turite tą sprogmenį, kuris savaitgalį buvo aptiktas autobusų stotyje iš Baltarusijos? Ir ar tai gali būti susiję įvykiai? Neturiu informacijos. Sprogmuo, kuris rastas buvo autobusų stotyje, jisai buvo, mano turimas duomenimis, turimas policijoje.